Ponai ir ponios, ladies and gentlemen, šiandieną sveikinuosi iš kiek kitokios Londono vietos. Hampstead pergola. Vadinama viena iš labiausiai romantiškų Londono vietų. Bet kaip visada, pradžiai truputis istorijos. Lordas Leverham buvo nepėsčias čiūvas, turėjo fabriką, virė muilą ir visą šitą statinuką pasistatė tik su vienu tikslu, kad būtų kur rengti vakarėlius. Kaip tik tuo metu šalia tiesė metro liniją, statė geležinkelį ir kasė didžiulį šūdo kanalą, kad kanalizacija turėtų kur tekėti. Žemė buvo užtektinai, plytų buvo užtektinai, pasikvietė architektą, paskui paminėsiu jo pavardę. Pasikvietė 100 vyrų špakliuotėm su kelnėm, užsikūrė maišalkę ir dėjo va tokį va kūrinuką. Lordas sugalvojo, Tom Mawson, žinomas to meto architektas, šachtininkas, visą tą idėją realizavo. Statyba truko 3 etapais. Baigėsi vienas, prasidėjo kitas, baigėsi tas, prasidėjo trečias, kol viską sustabdė Lordo mirtis. Iki 1960 metų visas šitas statinukas stovėjo apleistas, kol paskui Councilas perėmė į savo rankas visą tai, truputį atrestauravo, truputį paremontavo, padarė atvirą visuomeniai. Praėjusio šimtmečio pradžioj čia atvažiuodavo daugelis žmonių tiesiog fotografuotis. Instagramo tais laikais nebuvo, bet užuomazgos nuotraukų jau buvo. Ponios su suknelėm, su skrybelaitėm, džentelmenai su kostiumais, su cilindrais. Na, toks savotiškas iki instagraminis spotas. Dabar tai populiari fotografijos vieta. Fotografuojamos vestuvės, modeliai, tarp kitko ir nufilmuoti keli filmai būtent šį čia. Sklando viena legenda, kad 1912 metais čia buvo užkasta laiko kapsulė, kuri turėjo būti atkasta lygiai po 100 metų. Bet taip niekad niekas jos ir nerado. Galbūt neieškojo per daug. Ką manot jūs apie tai? Pasivaikščiojimai tai puikiai vieta. Tik yra maža problemėlė. Lietutis prasidėjo. Ar tik nereikės eit kur nors slėptis? Pavyzdžiui, kokį vietinį pabelį, pavalgyti kepsniuką, gerti alaus, kokį pintuką. O gal lietus praeis? Apibendrinimui viso šito pasivaikščiojimo, ką aš galiu pasakyti, šiaip žiauriai įdomi vieta, tokia nestandartinė, žinant, kad jinai buvo pastatyta vien tik tai pramogai, nes pagrindas buvo vakarėliam. Gražu, porą valandų pasivaikščiojimo. Tai tiek, iki sekančio, o dabar laikas tradiciniam alaus bokaliukui. Bye!